Ar Vytautas Šarakauskas dar netgi palieka sekundžių Neptūnui. Larry Drew. Oi. Užsižaidė Larry Drew, bet vis tiek pataiko. Klaipėdos Neptūnas žaidžia be ribų. Super sudėtingas Larry Drew antrojo metimas. Ir tikrai atrodė, kad perlaikė kamuolį ir pasistatė save į blogą padėtį. Bet čia nei Janavičius, nei Lukauskis nesutrukdo Larry Drew. Jo tritaškis baigė pirmąją rungtynių pusę.